Sveiki visi, esam dabar ant ežerą su valtele, išplaukiam paplaukėt ir paspinigaut. Vakarinis ešerių gaudimas bus, tai vat. Kolega gaudys su džigrygu, aš gaudys su kriukiam. Tai vat, pažiūrėsim, kas daugiau mažiau pagaus ir va, visio, nemarinuojam laiką, žvejuojam. Sumastysim, aš manau, pasakyk, kad mano leidinių. Nu, aš jums poskirleisim, dar mano knapą va, tai padaryk 9 laipsnį. Matai, va, žinai. Kad kelis jums padarys atgaliausia. Gerai? Gerai, pliūrim. Inkaras nuleistas. Švejuoj. Galūnė, žiūrėj. Kaip ištampalė. Sėdi? Jo. Geras. Oi, čia, čia, vova. Dar neblogas tu visai. Ne, ne. Dėlėjau, bet. Nois. Dedamės mes į... Marinuojam jos? Nežinau. Gal da? Ne? Gal da. Čia tie šeriai gražus, tokie sveiki visi matosi. Neapsijodavę, neapsitaškavę tokie. Nu, super. Gražus. Lauk. Taigi tik vėlniokai. Ana pusė tikim. Promising. Nagosiu tai su ultravais. Ne tie mašylis, nagi jaučiasi. Jo. Reikėtų japoniškus laikui bėgant susipirkt tuos. Yra tam žiaurių, o tu eiktų salvo japonų, kokių yra tų blankai. Jų kokie kosminiai. Yamagos yra tam 400 kainuoja, bet įspūdingi tam upėtakiui, ešeriui, tai pasieksim ir palį. Ateis laikas, kai... Pakas. Užsipildys keulę taupyklę. Sakau, kad pro mūsų kiemą kažkada inkasatorius pravažiuos. Jo, kai pravažiuos, pats supranti. Nubausim. Ir neklaidėlė man. Jis laikas praleiksiu pro mūsų kiemą. Tada šturmuosim. Mūgas pas katelį gliubirdas irgi. Duos pamėginti, pasakys, ką manai. Kažko jis nenori, mano tos stambios sukris. Gal dar ne vakaras nesakylė. Vėlniai. Ešerinė mailiaus labai daug. Pastovus daug žymės čia vyksta. O, jau, pasimtrauk. Čia tai gaivuma beprotiška. Gero beprota. Toksikai. Nežinau, prašo, kad čia nuo 0 kiek kažkiek, bet man nenorėčiau aš gaudyti tam su 0,8 gramą tikrai. Šito foto. Su 5 dabar gaudu. 5 galvą, o įmetimas iki 5. Nu, sėdi. Va, špingalėtas toks. Ant mėpsa. Bet kokie jie šviesus, pažiūrėk. Nu, čia jo kažkaip jo. Veikia čia jo. Jūs gal didesnių? Gal. Iš pavaiko matas ir didesnių yra. Jo. Nedaug. Didesnė kažkur.
Turėjau. Jo, ten mažiukai tai čia. Šmykis man. Išprotėjo. Šmykis man. Šmykis man. Žinu, kam dar vėl? Uodegą užlenkė. Sevič gyro. Kotelis naujas. Toks užmetimas, toks... Toks ilgis. Žiauriai fainas. Tai va. Išbandinėjom ant ešerių. Norėjau aukliai. Žinai aukliai. Žiauriai gerai. Saukliai matavau siuozę. 140 metų. Nežinau. Pabrandžiai. Jo, tad geriau aukliai. Aukliai rimtesnė. Čia žiaurinis kareginas va šitoje vietoje. Jis priklytė kažkokių. Aš pats jas tvarkysiu, žinai. Nu, tai čia. Turim būti aš čia jauko šitoje vietoje. Rėva, žiauri, tik teisybė. Sveikata. Ai, atsiprašau. Ta, turėjo menį, ta mano ta didžioji? Jo, jo, jo. Nu, gerai. Ta. Rimta ten drebūkė. Teisybė. Raminkis jau, žinai, tipo, štanka jau. Iškačiaudė ir gana. Mama irgi, ma, kelias dešimt kartų. Čiau. Jeigu į pirmą nespėjai pasakyti sveikatą, tai gali šeštą į penktą ten spėjai dar iššokti, traukti. Nes, žinai, kad čiaudės. Na. Jo. Man su žaksulį būna, kai užėjimėt, sakau, patris dienas gali žaksyti. Nepraeina kosmosas kažkoks. Aš įtikrinti įdomu, nesu gaudęs ant tos vietos ešerių. Įdomu, kaip ten reikalai. Tai va, ko tas buvau sulaužęs, o tai va. Į paskutinį žiedą? Jo, jo. Ai, prie salos lypas mus atvaro. Gavom kelis ešerius ir plauksim dabar ant tokio tiltelio. Ant tiltelio, va ten už manęs, jeigu matosi. Ir bandysim tenais po tiltu ieškoti ešerių. Rizikas? Mhm.
Bazookai, jo. Matas, pro anglerius gal bus. Na, tada jeigu ką nebereikia, ne. Aš labai didelę sugerį užsidėjęs. Man? Aš sakau, labai didelę sugerį užsidėjęs trečio numerį. Vis tiek tie zarizikų kaip kuala. Buvo mažas aš eitį. Ir iškybo nuvaikė didesnį, žinai. Šitas ta pusė vėdina toks. Vis tiek ją tik ir dalna. Dadas man dar patinka. Tas pats man ir va. Ką, dublis? Dublis. Double, trouble. Dupletas. Turi šiaip populiacijos šitas tvenkinys nemažai tuo ešerių. Jau. Yra čia nemažai. Kol kas dydžys tai visai ne. Nedžiugina. Bombina. Gal didesnis užsės. Specialiai, kad garsų, žinai, biškį duos. Tada jie gerai kimba visai. Nu. Gal pasakyt šitam, ne? Jo. Matai karšta ir jam čia šešėlis. Jo, tai visą laiką. Užsislėpė. Petaltukiniai. Jo, jie dūna. Bet ne nervis jam dūna. Pakylė. Aš nedaužau nuo dūną. Užmetai ir susitraukė. Sakau, tai vien visiškai neįgalaus. Skersuoju aš per tavą. Gerai, taip ištrauk. Norėsim pagrindinį tikrinti. Va, ten tai bus. Na, ten ir šansų didelį traukti. Tai. Nafiga. Turi? Gal pats atskabinis. Ne? Nenori. Padėsiu aš tau tada. Nu ką, jaučiu švartuojamas. Yra? Smulkmė. Smulkmežuva? Smulkmežuva, ne. Aš ir buvo. Aš ir išmečiu. Už bortą. Thank you.
nedidelis kimba. Kur didesnį, nieks nežino. Karšta gal. Standartinį. Dešeriokai. Daug mažų. Ką? Daug mažų. Vien mažų. Už vaiką. Iš didesnis. Kas vyksta? Ką? Kas vyksta? Geras? Neužsisukęs stabdžio, kas vyksta. Tas ir vyksta. Bet neblogas, ne? Toks ir vyksta. Paro. Bale. Ram, yra. Labai visą laiką. Nelauk, nelauk, po tą atlieką. Tas ir vyksta. Filmavo ten? Reiko. Spausti. Šios dienos kol kas didžiausias. Jau gražus šeriokas. Toks šiandien kol kas didžiausias. Jo. Na, draugėlis lydį traukia. Ramiai, ramiai. Ai, tu paėmęs taip pauko. Nu va. Oho, ką peliokas, gerai. Pliūrėjom lydekaitę ant sukrės iš po tiltelio. Irgi tikriausiai kartu su šeriais buvo. Ką atkabinam. Gražia. Žuvis, nelegalas. Paleisim, kad gyvent. Parodim biškį šalonu. Iš arčiau pritraukau, kai spalvo. Šakės. Spalvo tai tokia... Žalia toks visas, žalias toks. Jo, šakės. Vanduo toks mutnas, tai, nu, nesimato, bet kažkaip vat atrado šitą blizgutę su kriukė. Geras. Peilis. Paleidžiu. Jo. Gyvent ir daugintis. Adios. Adios, bambinos. Lygi 9, na ir tikriausiai baigsim čia savo žvybą. Pradeda po truputį tempt. Ešerių pagavom. Labai daug mažų. Vienas didesnis. Atsitiktinė lydekaitė. Tai va taip. Kažkaip, bet na, šiandien nebuvo ta diena, kai buvo ešeriai sukylę. Ir tikrai esam čia geriau sugaudę. Tai va, pažaidėm šiek tiek su spiningais, pagaudėm. Ir užteks. Tai va, būtų tiek, ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Iki.